Vilniaus universiteto vaikologijos centro vedėja, Lietuvos institutos vyresnė mokslo darbuotoja. Ir pirmasis pranešimas parengtas kartu su autorių skaityte, nuo bronzos amžiaus piliakalnio iki valdovų rezidencijos, Gedimino kalno gyventojų mityba ir paleoaplinka, hipopotaminės duomenimis, nuo 8 amžiaus prieš mūsų erą iki 13 amžiaus. Gedimino kalno teritorijos
laikotarpį nuo bronzos amžiaus iki valstybingumo aušros, tai 13-14 amžiaus, kai Vilnius formavosi kaip Lietuvos sostinė. Ir taip pat pasvarstyti, ar Vilniaus gyventojai praktikavo augalų rotacinę sistemą bei tobulesnės arimo technologijas, kai buvo viduramžių agrarinės revoliucijos dalimi. Iš tikrųjų, tyrimų Gedimino kalne praktiškai nėra. Michalskis 1921 metais surinko medžiagą ir kavotaniams tyrimams, juos aprašė, bet prasidėjus pirmą antrąjį pasaulyje karui, ta medžiaga buvo prarasta, todėl buvo paskelbti, kad tai labai labai sporadiški duomenys tik tai iš 15-16 amžiaus sluoksnio. Ir aišku, daugiausiai tyrimų yra atlikta žemutinėje pilyje, iš kontraktinės Sicilienės, Vaikutės, kurie fokusuojasi daugiausiai 13 amžiumi. O iš 6 amžiaus mes turime tik tai vieną kanapės sėklos grūdelių liekamą. Ir iš to sluoksnio, iš tikrųjų, žemutinės pilyjas, jisai labai labai vertingas, nes jisai iš latinės, jisai išlikusi medžiaga. Ir ten atrandame tokių dalykų, kurie dažniausiai neskonglėja, pavyzdžiui, linų sėklos, arba grikių sėklos, kanapių sėklos. Bet kokie kviečiai ar miežiai, jie paprastai iš latinėse prastai išlieka. Ar jie sunkiai identifikuojami archeobotanikų. Gedimino kalne mes turime skonglėjusius grūdus, skonglėjusią medžiagą. Todėl jie labai papildo žemutinės pilies medžiagą ir mes galime žymiai plačiau pažiūrėti tą visą vaizdą, kas vyko su žemdirbyste ir kokios kultūros buvo auginamos tuo metu. Taigi, ištirta buvo iš tikrųjų, tyrinėjama buvo 2016-2019 metų nuo Šmigelsko, Lino Tamulino ir Monikos Žakaitės tyrinėjimo metu buvo surinkti 23 mėginiai iš jau po 12 litrų iš įvairiausių Gedimino kalno tos aikštelės vietų. Čia numeriukais pažymėtos vietos, iš kurių ir kaip ir sakiau, tie laikotarpiai apima iš tikrųjų labai platų spektrą. Tai nuo bronzos amžiaus, nuo vėlyvojo bronzos amžiaus iki pat 13-14. Iš tikrųjų, iš 14 mes turime mažiau datų, daugiausiai yra iš 13 amžiaus datų. Kaip matote, čia tokie įsidėstymos, tokių trys pagrindiniai blokai, apie kuriuos aš atšnekėsiu. Ir šitie kitos datos daugiausia paremtos iš tikrųjų tiesiogiai datuojant kultūrinį augalą. Tai buvo tokios soros, ar kviečiai, ar miežiai. Ir matoma, aiškiai, mes turime pirmą apgyvendinimą Gedimino kalno, jau yra dalyvavime bronzos amžiuje. Vėlgi, jeigu datuoti kultūriniai augalai, mes turime brūkšniuotą keramiką, turime piliakalnį bronzos amžiaus ir turime jau kultūrinius augalus, reiškia sėstų gyvenimo būdą tame kalne. Kultūrinių augalų iš tikrųjų aptikome labai daug ir jų dalių, čia kelios nuotraukos, kad šiek tiek įsivaizduotume, su kuo mes turime reikalų, kaip archeologai identifikuoja juos, matosi, kad jie yra nuomdėję, bet jie išlieka, išlaiko savo formą, savo struktūrą ir mes iš jų būtent galima pasakyti, kad jie išskirtis į sorą. Taigi, jeigu kalbėsime apie ankstyvuosius laikotarpius, tai mes anksčiau randavom tokių pavienių sporadiškų radinių iš to laikotarpio brūkšniuotosios keramikos šukių, šiek tiek titnaginių radinių, bet iš tikrųjų buvo tarsi svarstoma, tai buvo polai nuolatinės, nuolatos gyvendama ar gyvendama teritorija ar ne. Ir iš tikrųjų datos mūsų radio karbono parodė, kad tas kalnas buvo paimtas iš kelių kalno vietų, visiškai skirtingų kalno vietų, kalno teritorijos vietų. Ir jos vėlgi tą parodė vėlyvo bronzos amžiaus laikotarpį. Tai tik tai parodo, kad tai ten buvo intensyvus apgyvendinimas, kuris galbūt vėlesniais laikotarpiais buvo sudarytas, suardytas ir galbūt ankstesniojo kalnų tyrimų ne visai užfiksuotas ar nesureikšmintas. Taigi, kokios kultūros buvo auginamos tame laikotarpyje, tai yra maždaug 5-8 amžiai prieš mus erą, mes randame, aišku, miežių, sorų, dviejų tipų kviečių, tai yra speltinių kviečių, ir pirmąjį duonos arba minkšto kviečio atvejį Lietuvoje. Iš tikrųjų, tas tyrimai, archeobotaniniai duomenys labai panašus į lokestų polinės gyvenimės, kitų Lietuvos, kitų piliakalnių archeobotaniniai duomenys.
vėlgi tas spektras augalų yra labai padidėjęs, matome net dviejų sorų tipų, sorus, kaip žinome, kultūrintos Kinijoje, panikų miliacijom yra išsiteriai talika, tokia šeirytės ir paprastoji sora, taip pat randamas spelkinių pečių iš vienos įdegusio pastatėlio, keli šimtai grūdų identifikuota. Taip pat atsiranda kelios ankštinės rūšis, tai yra žirniai pupos, sėmasis pelėžinis ir kas įdomu, kad mes nuo 8 amžių turime rūgius, kas vėlgi rodo apie augalų rotaciją ir žieminių rūgų atsiradimą. Vėlgi randame pelų, matote čia skaidelėje pelų dalis, tai tos dalis, kurios yra išmetamos, tai jos kaip kultūriniai augalai yra pulami. Tai reiškia, vėlgi tam piliakalniai buvo laikomi kultūriniai augalai, paliekami sėklai ir tai nebuvo tik tai vartotojai, tai buvo ir gamintojai, ir augintojai kultūrų. Ir vėlesnėse laikotarpiuose vėlgi mes turime 19-14, daugiau iš 13 amžių duomenų. Tas augalų bioįvairovė iš tikrųjų irgi vis tik plečiasi ir randama tų pačių miežių, sorų, rūbių, dvigrūdžių kviečių, speltinių kviečių, minkštųjų kviečių ir taip pat rasta trijų ankštinių kultūrų, tai yra lešiai, sienasis pelėžinis ir pupos. Jeigu diskusijai paliktume tą objektą, tai iš tikrųjų šie tyrimai parodo, padėjo pažvelgti Gedimino kalno pilies gyvybę per platų chronologinį pjūvį. Nuo laikotarpio, kai Gedimino kalnas buvo bronzos amžiaus piliakalnis, tai yra iki pat, kaip sakau, valstybingumo priešaušrio aušros. Žinome, kad nuo tada, kai Gedimino kalnas buvo bronzos amžiaus gyvenvietė, augino tuo metu įvairiausias grūdinės kultūras, bet nebuvo žieminių kultūrų. Situacija pasikeitė maždaug 7-9 amžiuje, kai Gedimino kalno gyventojai pradėjo kultivuoti žemines kultūras, tuomet pereita prie augalų rotacijos, nes aišku, kad soras ir tikriausiai miežiai šiaurės regione yra vasarinės kultūros, o rūgiai žieminiai. Šiame laikotarpyje patobulėjus technologijoms ir įsitvirtinus tikriausiai žagrį Europoje augo miestai. Ir šis procesas tikriausiai neaplenkė ir Vilniaus miesto. Tiek iš Gedimino kalno tyrimų, tiek iš žemutinės pilies tyrimų identifikuotų speltinių, dvigrūdžių, minkštųjų kviečių, miežių, sodų, grikių, linų, kanapių, ropių, sėklos taip pat tvirtina, kad iš tikrųjų buvo labai didelė įvairovė kultūrų auginimo, būtent tuo laikotarpiu. Taigi, šiame laikotarpyje matome augalų diversifikaciją, atspindinčią per augalų kultūrų biologinę įvairovę, kuris siejama su tvaria žemdirbyste. Taigi turime pasaulio žemdirbius ir azotą fiksuojančius ankštines kultūras. Javai bei laukiniai augalai taip pat parodė, kad labai įvairios gamtinės nišos buvo eksploatuojamos augalų auginimui. Pavyzdžiui, kviečiams bei kanapėms reikalinga derlinga dirva, kuri galėjo būti įsisavinama augalų sėjimo technologijoms ir pradėjus arti ūkių žemdirbius. O sakykime, rugiams ar soroms, ar avižoms dirva gali būti skurdesnė. Bet gerai trenuojame, kad aplinkinės miesto kalvų šlaitai gali būti ariami. Pikžolės bei laukiniai augalai parodė apie tai, kad egzistavo aplinkų šlapynės. Mes žinome ir tai, kad tuo metu dar Gedimino kalno ir Altarijos tas balnas nebuvo prakastas, nelis valai nebuvo nukreipta, todėl visas tas apylinkės buvo šlapynė ir vienelės, tai Kačiargo supelių delta, todėl tas labai aiškiai atsispindė ir iš Pikžolių ir laukinių augalų. Kitos manome Gedimino kalno teritorijoje. Taigi, apibendrinant, pirmoji nuolatinė gyvenvietė ant Gedimino kalno, tai rytų Lietuvos regiono būdingas piliakalnis priklausęs brūkšniuotos keramikos kultūrai, kuris ilgainiui virto Lietuvos valdovų rezidencijos dalimi. Radioaktyviosios anglies datos bei archeobotaniniai tyrimai parodė apie kelis tūkstančius metų čia praktikuotą žemdirbystę bei sėslų gyvenimo būdą. Pagrindinės kultūros augintos nuo pat bronzos amžiaus bei valstybingumo pradžios buvo soros, miežiai, įvairios pečių rūšys ir žirniai. Prieštaringai anksčiau buvo manyta Vilnius kaip valstybės sostinė.
kuris sudarė trijų rūšių kviečiai, soras, nežibinai, kanapės, grikiai, ropės ir trijų rūšių ankštinės kultūros. Derinant tokį diversifikuotą augalų spektrą su sėjomana, kurią sudarė žieminiai, vasariniai javai ir ankštiniai, bei galimai perimant viduramžių Europos ir Europoje plintančias žemės apdirbimo technologijos, formavosi Vilniaus miestas. Tad galima padaryti išvadą, kad augalų bioįvairovė, o ne monokultūra, buvo esminis faktorius, leidęs sėkmingai plėtotis žemdirbystei, tai prisidėjęs prie Vilniaus miesto augimo ir organizacijos procesų. Ačiū labai.